Mes turim klausimą iš salės. Petras, čia rašo, jis manęs neleido man, ką man daryti. Ne, rimtai, yra rimtas klausimas iš salės. Genovaitė Kovalevskė iš Eišiškių klausia, kodėl jūs verčiate mane valgyti skėrius? Kaip su tuo tvarkysitės, Valdai? Čia, supratau, iš Eišiškių, o tu pats būsi Vilnius, bet vis dėlto. Nu, su to Vilnius rajonu visą laiką yra problemų. Tai gal tiek. Gerai.